Aš apsilankiau šiemetinėje Comic-Con parodoje ir nufilmavau iš ten trumpą reportažą. Dar praeitų metų Comic-Con parodoje mane sudomino vienas lietuviškas istorinis komiksas apie Ignotą Domeiką, Ignacijo nuotykiai ir kelionės, kuris tada dar buvo tik ruošiamas, bet aš iš anksto jį užsisakiau. Ir taip atsitiko, kad šioje Comic-Con parodoje galėjau atsiimti savo užsakymą tiesiai iš autorių rankų ir truputį juos pakalbinti. Štai autoriai pagaliau pasirodė jų fizinis kūrinys. Gal papasakoti, nuo ko viskas prasidėjo ir kaip ten idėja, kaip su dailininku susibendravo? Idėja tai jo buvo. Jis atsinešė šitą idėją ir norėjau būtent Ignoto Domeikos istoriją papasakot, nupiešt pats, kaip jis įsivaizduoja ir tuo pačiu padovanoti ją lietuviam. Nes Čilėje kažkodėl susiklošius aplinkybėm visi galvoja, visi jį laiko Lenku. Na, tuo metu buvo bendra Lietuvos-Lenkijos valstybė ir taip toliau. Tai norisi kažkaip ištaisyti turbūt tą klaidą ir tuo pačiu Čilės žmonėm papasakot apie Ignotą, koks jis buvo revoliucionierius, kovotojas, koks įdomus žmogus jis buvo Lietuvoje. O jau paskui, kaip išvyko į Čilę, papasakosim ir mes vėlesnėse dalyse. Tai Milan. Why? Ignacio? Why? To give back. Ignacio gave so much to Chile and Latin America, so I have the luxury of giving back what he gave us in Chile, and also to elevate the spirit, the Lithuanian history back and lift up the old heroes, and yes, that's the reason, the passion for history. Dėkui. O dar planuojasi, kaip supratau, tęsinys? Taip, planuojam. Čia pirma dalis, kaip matom. Pirma dalis sukilimas. Tai pirma dalis Lietuvoje, vėliau Ignotas išvyko į Paryžių, tai bus antra dalis Paryžiuje, with very interesting personalities, right? Like Adomas Mickevičius, that was his best friend, by the way, and all the other Wagner, whoever he met. Well, we're not gonna give away all the secrets. And the third part, trečia dalis bus jo apie gyvenimą Čilėje, jo atradimus, jo pasiekimus, žodžiu, daug įvairių dar nuotykių Ignoto laukia ateityje, tai kviečiam skaityti ir susipažinti su savo istorija, su savo herojais. Dėkui Jums. Tai visi, kas norite pamatyti ar nusipirkti, galite sutikti Comic-Con'e dar, arba paliksiu nuorodas. Po to patraukiau link žaidimų kūrėjų zonos, pakeliui praeidamas kitas įdomias atrakcijas. O čia jau žaidimų kūrėjų zona ir tatuiruočių šalinimo simuliatorius. Pasirodo, egzistuoja dar ir toks simuliatorius. Visai, sakyčiau, tikroviškai atkurtas procesas pagal tai, ką mačiau internete. Piratos. Flipping is hard. Manners be damned pasirodė smagus kooperatyvinis platformeris. Prieš tai žaidimą apie knygnešius sukūrusių autorių naujas projektas. Čia turim vizualinę novelę su tokiu, kaip sakyti, link horroro, bet daugiau Silent Hill vibe. Tai toks krypinės, weirdinės, giliom mintim, apmąstymais, tai vat su protagonisto irgi bendravimas su miestu, su jo buvusia, kaip jo santykiai vystosi, tai toks labai keistas, bet įdomus experiences. Man pačiam sunku paaiškinti, nes kūrėja tiesiog geniali, mano nuomonė. O kitas yra point and click adventure žaidimas apie merginą, iš merginos perspektyvos, anime stiliaus, apie gijimą iš depresijos, tas visas perėjimas, tai su tokia gilesnė mintimi. Žaidimukas Elebal, kuriame valdome cirkinį dramblį, o jis balansuoja ant kamuolio. Cat Isle, kačių sala. Dusk Hunters.
Mixer. Siaubo nuotykių žaidimas Uolės Echo. Sticky Date žaidimo tikslas sugadinti porelį pasimatymą. Reikia analizuoti asmenybės ir tinkamai pasirinkti atsakymo variantą. Šiandien mes esame Comic-Con parodoj. Čia sutikom pažįstamų žmonės, Moonscream, Old Gamer from 90s ir čia nepatikėsit, CM Punką sutikau. Čia kaip jums Lietuvoje, pasakykit? There's a lot of alcohol users. I'm better than them because I don't drink, I don't smoke, I don't use drugs, I'm straight edge. Uncle Paulas, turbūt atpažinot ir jisai savo, kaip čia, amplua, Amplua CM Punkas. CM Punkas. Daugybė žmonių šiandien persirengusių, visi bilietai išparduoti. Tiesiog minė žmonių, reikia atstovėti eilę, kad praeiti pro duris. Bet oras fantastiškas. Toliau patraukėme į retro zoną pažiūrėti, kągi šiemet gero atsivežė mums parduoti Lenkai. Legendinis žaidimas Abe's Odyssey, kurio demo versiją žaidžiau dar tik nusipirkęs pirmą PlayStationą. Už 45 eurus. Žaidimas Silent Hill. Kiek jis kainuoja, spėkit? 200 eurų. Metal Gear Solid kiek kainuoja? 70 eurų. Nu, būklė tikiuosi bent jau gera turėtų būti. PSV žaidimas 25 eurai, filmas UMD formatu 10 eurų. Šitas kažkoks nematytas man pasirodė. Legendinis geltonas auksas ir žaidimas Kickmaster, ant kurio personažas iš kaukės pavaizduotas. Nu, toks legendinis viršelis iš tų laikų. O konsolės tokiam kainom maždaug. Nepigu. Kągi aš parsinešiau iš parodos Comic-Con. Nu, visų pirma, tai pradėkim nuo komikso Ignacijo nuotykiai ir kelionės. Pirma dalis – Sukilimas. Tai pas mane užsisakyta buvo viena turbūt iš brangesnių ar brangiausių komplektacijų, taip sakant. Tai va čia įdėjo dar papildomai. Atvirukas. Galima kažkam išsiųsti, lipdukas. O dar toks va, atvirukas. Nuoširdį padėka nuo Rūtos ir Milė. Malonu. Nes aš buvau išankstinis, kuris užsisakė. Jo, papasakojau dar tada apie Comic-Coną, kaip pasakojau. Tai. Nu ir autografas nuo autoriaus. Greetings, Milė. Dailininkas. Iliustracijos Milė Karaso. Jisai yra kilęs iš Čilės, gyvenantis Švedijoje, jeigu aš nieko nepainioju dabar. Dailininkas. Ir Čilėje pasirodo Ignotas Domeika, taip pat buvo svarbus asmuo. Tai va sužinosim sekančiuose komiksuose, kaip ten, kokia ten istorija. Nu, jo, stilius toks įdomus, stilius fainas. Čia žiūriu, įdomiai padaryta. Jo scena įdomi. Nu, bus įdomu paskaityti. Pabaiga. Va, asmenybės istorinės. Herojai iš arčiau. Laukia tęsinys. Nu, tai vat. Paskaitysim ir lauksim sekančio tęsinio. Bus įdomu. Šaunu pasidėti į lentyną, komiksą lietuvišką, taip pat lipdukas ėjo. Ir kadangi pas mane komplektacija tokia buvo brangesnė, tai yra maišelis. Ignacijo nuotykiai ir kelionės. Medžiaginis maišelis, taip pat maikė, balta pas mane. Nu, vat, fainai, vat kažkaip vat komiksus kūrėjai kažkaip nemačiau, kad darytų ir teminės maikės. Nu, ta prasme, būtent Lietuvoje komiksai leidžiami ir dar maikė teminė, nu, čia kažkas naujo, tai įdomu. Ir užsisakiau, įdomu, tikrai įdomu. Nuostabu. Taip, pereikim tada, ką dar pasivežiau.
užsukau komiksų. Aš kartais pasižiūriu užsienietiškų komiksų, tai čia paėmiau 3 tokius leidinius, pigius, kurie čia savaitiniai ir kaip jie ten laikosi. Aš šiaip kažko tai ypatingai nerenku, bet kažką naujo arba nežinomo, nematyto, šiaip iki šiol aš turiu keletą komiksų užsienietiškų, bet amerikietiški komiksai, įdomu pamatyti amerikietiškus komiksus, nes mes augom su komiksais lietuviškais pagrindė ir čia amerikietiškus komiksus pamatyti. Man domina senesnio piešimo, man įdomu kažkaip. Ir naujas, aišku, visai kitaip žiūrisi. Čia įdomus buvo pasirodė Wolverinas su Daredevil. Bus įdomu, koks čia kūrinys. Džekas, šitas išvis man nematytas. Pažiūrėsim, kas čia, kaip Džekas Kerdikas, ar čia kažkas tokio. Žiūrėsim, kas čia bus. Armageddon Inferno. Šiaip, man atrodo, šitą personažą aš esu girdėjęs apie šitą personažą, kuris praktiškai nemirtingas, jeigu šitas personažas, apie kurį aš galvoju. Ir dar užėjau į Ukrainos zoną ir komiksas, UA komiks, Ukrainos komiksas, lietuvių kalba, čia yra 3 istorijos. 3 istorijos, dramos teatras, Gaidelis vėliava. Išleistas lietuviškai. Yra šiaip ne vienas komiksas, dar viena komiksų knyga yra irgi išleista lietuvių kalba, ukrainietiškų, tai čia vienas iš jų bus. Irgi parsivedžiau iš Komikono. Įspūdžiai labai teigiami, buvau šeštadienį, vienos dienos bilietą turėjau, tai puikiai praleidau laiką, susitikau su draugais ir su įdomim asmenybėm teko pakalbėti. Pirmą kartą bandžiau interviu, aišku, neėsi viskas taip tobulai gal kaip norėtųsi, kaip ir mes po to pakalbėjom ir aš jaudinausi ir jie gal nebuvo pasiruošę, bet taip viskas natūraliai, atvirai, fainai viskas gavosi. Tai komikso kūrimas beje apie Ignacijo 10 mėnesių užtruko, kaip sakė man pats dailininkas, 10 mėnesių. Čia yra darbo, ties tiek puslapių. Kiek čia pas mus puslapių yra? Jo, jisai minėjo per video, bet aš dabar nepamenu. Tai ką, dėkui, kas pažiūrėjote ir iki kitų susitikimų, draugai. Ate.